Atidžiai pasižiūrėkit. Tai yra kiaušiniai. Tai kiaušiniai. Bet ar jie visi vienodi? Ne. Ne. Todėl, kad šiandien mes susipažinsim su keturiais. Tai mes dabar, Ela, tu bandyk į šitą pusę dėti vištos kiaušinius. Aš šitą? Ne, va šitus. Ir pažiūrėsim, kiek reikia vištos kiaušinių, kad atsvertų anties kiaušinį, kad svarstyklės būtų lygiai. Atsvėrė vienas kiaušinis? Ne. Reiškia, kuris sunkesnis yra? Žasies. Pabandom dėti dar vieną kiaušinį. Sujudėjo svarstyklės? Taip. Ar panašiai lygiai stovi? Ne. Nu, nedaug trūksta, nedaug. Ne. Du kiaušiniai yra truputį sunkesni nei vienas žasies, taip? Bet labai nedaug trūksta, praktiškai lygiai. Ačiū Elai ir Kirilui, ateina dar vienas vaikas. Pabandom, žiūrėkit, paėmas ir tiesiog pabandom įmesti, vėl išsitraukiam ant kieptutį. Jo, ką veikia žmonės? Ką veikia? Nu, ką domai veikia? Sodina? Sodina, sodina. Taip, sodina augaliukus, pažiūrėkit, daigelius, taip. Va, ir bus labai šilta, tai bus kas tokia? Tai karšta. Vasara bus. O paskui bus viskas ruduo, skaidžius, helovynas bus, tai bus ruduo. Taip? Taip. Dabar vaikai iš jums duosiu kitų paveikti. Taip, taip. Ieškom pinigų, kuo įdėti, vaikai. Vaikai, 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 vaikai